Labas vakaras visiems. Norėjau pasidžiaugti, kad pakvietė mūsų komandą į tokią gražiai organizuojamą turnyrą. Tikiuosi, nenuvylėm žiūrovų su savo žaidimu. Kovėmės kaip galėjom. Pritruko kelių smulkmenų, kad pasiektume pergalę. Visi čia kalba, ar blogas ar neblogas tai žaidėjai. Jeigu jis tai gali mesti krepšį, gal jis iš tikrųjų neblogas yra. Šiandien sumetė tikrai sunkius metimus. To pasiekoje, aišku, mum pritrūko tų jo tos gynybos režimų. Kas buvo gynyboje blogai, kad nepavyko susitvarkyti, nes antroji pusė 27 taškai ir atrodo jau vedė komandą? Mes siuntėm į pagalbą iš kampo, kuriame stovėjo Lendželo, mes negalėjom susitvarkyti su jų pikinrolo žaidimu. Lukašovas gerai draskė mūsų gynybą. Mes siuntėm iš kampo į pagalbą, ko pasiekoje gavome tuos tritaškus iš Lendželo. Pasipinduojam iš tikrųjų, įmetim prieš LKL komandą 89 taškus, tai aš manau, kad tikrai naudojomės kiek galėjom. Kada reikėjo gale, iš tikrųjų, tas ir pasirodė, tas skirtumas, lygų skirtumas, kai reikėjo paimti kontrolę į savo rankas, mes to nesugebėjome, o LKL žaidėjai tą padarė.